Labas vakaras, šį jaukų rudenišką vakarą prie televizoriaus ekranų jūs kviečia Inižinios. Štai ką matysite šiandien. Ar padarė įtaką vaiko teisų apsaugos įstatymo pataisų ir jų vykdymo spragos kauniečių šeimos istorijai? Psichologės komentaras apie visą šalį sukrėtusio atimtų vaikų skandalą ir jo pasekmes. Dėl dvigubos pilietybės referendumo Seimas kreipėsi į Konstitucinį teismą. Inovatyvios medicinos centre kamieninių ląstelių tyrėjų asociacijos konferencija. Paskelbtas nuosprendis psichotropiniais vaistais Kauno darželyje mažametį apnuodijusiai auklėtojos padėjėjai. Į kalėjimą nesės. Politikai trimitavo, kad nuo Liepos įsigalioja vaiko teisų apsaugos įstatymo pakeitimai kokybinis žingsnis vaiko teisų apsaugos reformoje. Esą šios pertvarkos esmė sukurti bendrą ir aiškią sistemą, kuri padėtų greitai ir profesionaliai reaguoti į pranešimus apie vaikų nepriežiūrą ar smurtą prieš juos. Tačiau Kručinskų šeimos vaikų atėmimo istorija atskleidė, kad pradėjus reformą vežimas buvo pastatytas prieš arklį. Kol visą Lietuvą krečia Kručinskų vaikų atėmimo ir grąžinimo atgal į šeimą įvykiai, Vilniaus politikai ir pareigūnai vis dar ieško atsakymo, ar pagrįstai vaikai buvo atimti iš tėvų. Įstatymų pataisų pateikėja parlamentarė Dovilė Šakalienė įsitikinusi, kad įstatymas geras, tačiau nepasirinkta jį įgyvendinti. Čia labai svarbu atsiriboti nuo emocijų ir žiūrėti į faktus. Vienas dalykas yra įstatymas, kuris iš tikrųjų yra geras. Kitas dalykas yra įstatymo įgyvendinimas, kurią mes turime turėti pakankamai specialistų, jie turi būti tinkamai paruošti ir tinkamai motivuoti. Vaiko teisų apsaugos kontrolierė Edita Žiobienė dėl Kručinskų šeimos vaikų pradėjo tyrimą ir bandys aiškintis, kieno ir kokios klaidos lėmė, kad vaikai buvo atskirti nuo tėvų. Mes jau pradėjome tyrimą dėl pažeistų vaikų teisių. Iš esmės vertinsime visus veiksmus, tiek vaiko teisų skyriaus, kaip vaiko teisų sistema veikia, tiek ir teisės saugos institucijas. Iš esmės, ko labiausiai siekčiau, kad tai būtų sisteminiai pokyčiai ir su tuo pačiu sprendimu įvertinant tiek vaiko teisų skyrių, kiek jie turi įrankių, nes šiandieną yra iš tikrųjų atidirbta sistema, kaip turėtų būti vertinama šeima, vėlgi peržiūrint pačią tą jų sistemą, kaip jie tuo naudojasi. Kitas dalykas yra labai svarbus, tai yra kaip teisėsauga atlieka savo veiksmus. Atkreipčiau dėmesį, kad šiuo atveju yra įtraukti ir psichologai, jau tam tikras pasiekimas yra, tada ekspertizės klausimas, kaip greitai jis vyksta, kokios kardomosios priemonės taikomos ir kodėl. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, kodėl mes netaikome smurto privačioje erdvėje įstatymą. Dovilė Šakalienė įsitikinusi, kad jeigu vaiko teisų apsaugos specialistai dirbantys savivaldybėse būtų tinkamai apmokyti, tokių klaidų, kokios buvo paimant vaikus iš Kručinskų, tikrai nebūtų buvę. Turim Lietuvoje labai ribotą skaičių ekspertų, kurie gali kokybiškai mokyti šituos specialistus. Manau, kad vyriausybė turėjo šiek tiek investuoti ir pasikviesti iš Islandijos, iš Švedijos žmonių, kurie galėjo iš tikrųjų atvažiavę padėti sumotyvuoti specialistus, apmokyti, kaip elgtis, kad psichologiškai jie būtų visada malonus, išlaikytų etikos standartus, pagarbiai elgtųsi, mokėtų suvaldyti krizinę situaciją, net jeigu, kaip sako specialistai, kad jeigu tėvas šoko iš automobilio, bėgo su vaikeliu ant rankų į gatvę, jie turėjo mokėti, kaip toj situacijoje ramiai ir be streso suvaldyti šitą krizę ir padėti grįžti ramiai į automobilį. Dovilė Šakalienė žiniomis vyriausybė vaiko teisų įstatymo pataisoms įgyvendinti skyrė tik apie 2 milijonus eurų, o reikėtų bent 2 kartus daugiau. Taigi, akivaizdu situacija šalyje vaiko teisų apsaugos rytyje iš ties sudėtinga, o gal net ir grėsminga. Tad kokias išvadas visiems reikėtų pasidaryti ir iš visą savaitę ne tik Kauno, bet ir visą šalį krėtusio atimtų vaikų skandalo, psichologės komentaras žinių pabaigoje. Tęskime žinias. Maltos ordino atstovai teigia, kad lietuviai dosnūs aukotojai, susirūpinę sergančiaisiais ar nepasiturinčiais, tautiečiai nepagailė ir kelių dešimčių eurų. Beje, aukojimą palengvina ir naujosios technologijos. Lietuvoje apie 2/3 visų aukų skiriama lapkritį, rengintis didžiosioms metų šventėms. Tada tautiečiai drąsiau atveria savo pinigines ir nevengia dalintis gerumu. 90% visų aukojimų yra prieš kalėdas tuo laikotarpiu, kai mūsų ta didžioji akcija vyksta. Maltiečių sriuba, kuri netrukus įsibėgės ir per tuos 2 mėnesius organizuodami maltiečių sriubą, mes susirenkame lėšas paskui visiems metam vykdyti mūsų pagrindiniam projektui Maistas ant ratų. Sugalvojame tokią akciją gerumo prenumeratą,
kai norime paskatinti žmonės prisidėti prie mūsų veiklų nuolatos. Tikimasi, kad nauja išmanaus aukojimo iniciatyva leis pagerinti šalies pozicijas ir užtikrinti pagalbą ne tik per didžiąsias šventes, bet ir visus metus. Tam, pasak maltiečių atstovų, yra du būdai. Mes siūlome periodiškai aukoti dviem būdais, tai yra užsisakyti e-sąskaitą, tai yra labai panašus būdas, kaip mokėti už komunalines paslaugas arba ryšio paslaugas. Kitas būdas yra periodinis aukojimas kortele, tai periodinis aukojimas kortele labai panašus į tą patį procesą, kaip daug žmonių jau dabar moka pirkti internetu. Tai tiesiog reikia suvesti savo duomenis, savo kontaktinius duomenis ir kortelės duomenis. Žmogus gali pats nuspręsti, kokiu dažnumu jisai aukoja, kokią sumą jisai aukoja. Žmonėms vis dar sunku suvokti pagalbos prašančiųjų bėdas, sako maltiečių savanorė. Gal kitiem yra sunku suvokti, kaip išgyvena iš 200 eurų, reikia užsimokėti už būtą, reikia ir apsirengti, ir apsiauti. Ir va tavo buitis visą laiką, jinai slegia labai. Maltiečiai žada, kad įdiegus naująją aukojimo sistemą, aukotojams du kart per metus bus teikiamos ataskaitos, kur buvo panaudotos lėšos. Šiuo metu organizacija Lietuvoje turi 14 dienos centrų skirtų vaikams. Ten dirba apie 350 savanorių. Kitamet tikimasi atverti dar du. Neseniai Vilniuje posėdžiavę pasaulio lietuvių bendruomenės atstovai prašė, kad Lietuvos vyriausybė kuo skubiau organizuotų referendumų dėl dvigubos pilietybės įteisinimo informacinėje kampanijoje, nes laiko tam jau liko labai nedaug. Bet valdančiosios daugumos atstovai nusprendė prašyti Konstitucinio teismo išaiškinimo, ar galima referendumą rengti dviem etapais ir tarp jų daryti net dviejų savaičių pertrauką. Seimas siūlo kitų metų gegužės 12 ir gegužės 26 dienomis, kai vyks prezidento rinkimų pirmas ir antras turai, rengti referendumą dėl dvigubos pilietybės instituto išplėtimo. Tačiau valdančiųjų valstiečių atstovai sumanė dar atsiklausti Konstitucinio teismo, kaip tą referendumą organizuoti. Nors referendumo įstatymas ir leidžia skelbti referendumą daugiau negu vieną dieną, tačiau šiuo atveju turime referendumą, kuris vyksta su dviejų savaičių tarpu. Taip pat nutarimas siūloma konstatuoti, kad Lietuvoje tikrai nėra didelės referendumo įstatymo taikymo praktikos, kaip yra taikoma 50 straipsnio pirma dalis, kuri leidžia referendumą skelbti su daugiau negu vieną dieną. Tai manytina, kad teismas, priimdamas savo sprendimą, ką Seimui kreipiasis, daro skubos tvarką, tiesiog daugiau praktikos, daugiau įnešaiškumo į tą praktiką, kuri tikrai yra labai kukli. Buvęs ilgametis Teisės ir Teisėtvarkos komiteto vadovas Seimo senbuvis Julius Sabatauskas negailėjo kritikos kolegės Agnės Širinskinės planams tarp referendumo etapų daryti net dviejų savaičių pertrauką. Čia ne viražai, čia tiesiog daugumos nepaisimas perspėjimų, kad tokiu būdu, tokia forma rengti referendumo yra neleistina, kad tai gali prieštarauti konstitucijai ir dabar jie sugalvojo, kad tada reikia kreiptis dėl šio nutarimo, kuriuo balsavimas ištiesiamas per 2 savaites, kreiptis į Konstitucinį teismą. Konstitucinės teisės žinovas, buvęs Konstitucinio teismo vadovas Vytautas Sinkevičius, taip pat negailėjo kritikos Agnės Širinskinės ir visos valdančiosios daugumos planams kreiptis į Konstitucijos sergėtojus. Visos abejonės, ar teisės aktas prieštarauja Konstitucijai, turi būti grindžiamas ne politiniais, ne tikslingumo, racionalumo, o būtent teisiniais argumentais. Daugiausia abejonių Vytautui Sinkevičiui sukėlė valdančiųjų ketinimai organizuoti referendumą dviem etapais ir tarp jų daryti dviejų savaičių pertrauką. Man atrodo, čia yra pagrindinė problema yra ir tą problemą aš kėliau komisijai specialioji Seimo, kuri rengia referendumo klausimus. Mano galva yra pagrindo abejoti, ar tai atitinka konstituciją, dėl ko. Referendumo esmė išgirsti sąžiningai, išklausyti tautos valios. Tai paprastai referendumas yra nepertraukiamas. Na, jis vyksta vieną dieną, 2 dienas, bet nėra ne vienos valstybės Europoje ir turbūt pasaulyje, kur referendumai vyktų su kelių savaičių ar mėnesių pertrauką. Tai kitaip tariant galėtų būti pažeistas referendumo teistinumo principas.
Ir teisininkai, ir Seimo opozicija kritikavo valdančiųjų planus dviejų savaičių pertraukos tarp referendumo etapų metu rinkėjų balsų saugoti policijoje, o ne vyriausioje rinkimų komisijoje, kaip numato įstatymas. Be to, per tas dvi savaitės būtų labai sunku pažaboti žiniasklaidą ir socialinius tinklus, kurie nebejotinai pasinaudotų galimybėjau agituoti už arba prieš. Kamieninės lastelės ir jų panaudojimas gydymui daugam vis dar neatrastas rytis. O ar žinojate, kad Lietuvoje rengiamos tarptautinės kamieninių lastelių konferencijos? Apie jų panaudojimo būdus ir naudą domėjosi mūsų žurnalistai. Apie kamieninių lastelių galimybes kalbama jau daugiau nei dešimtmetį, tačiau jų panaudojimo atvejai vis dar išlieka paslaptis. Lietuvoje surengtoje kamieninių lastelių konferencijoje ypatingas dėmesys skiriamas naujai atrastiems pritaikymo būdams. Ypatingas dėmesys bus kreipiamas įvairių naujų gydymo technologijų kūrimui skirtų kovoti su neurodegeneracinės lygas lydinčių uždegimo procesu. Kas yra kamieninės lastelės ir ką su jomis realiai gyvenime galima pasiekti ir kas dabar yra prieinama pacientams, tai daugybė šitų dalykų sužinosite apsilankę mūsų kamieninių lastelių asociacijos puslapyje. Ten sužinosite, kad mes Lietuvoje dirbame tik su suaugusio žmogaus organizmo kamieninėmis lastelėmis, nedirbame ir neleista mums dirbti su embrioninėmis kamieninėmis lastelėmis. Kas yra minėtosios neurodegeneracinės ligos? Neurodegeneracinės ligos yra didžiausia rykštė šiais laikais mūsų vis labiau senstančioje visuomenėje. Alzheimerio liga, Parkinsono liga ir kitos demencijos iš tikrųjų prašosi dėmesio ir daugiausiai dėmesio dabar mes joms ir skiriame. Kokiems susirgymams gydyti dabar taikomos kamieninės lastelės? Daugiausiai kamieninio lastelių gydymo iš tiesų sulaukia onkologinės kraujo ligos. Tai yra visi kaulų čiulpų persodinimai, tai yra kamieninių lastelių terapija. Kuriami audiniai, kartais tai yra audiniai su lastelėmis, kartais audiniai be lastelių, bet įvairiausia žmonėms persodinamų organų pakaitalai jau yra kamieninėmis lastelėmis apsodinti, praturtinti produktai. Gydymas kamieninėmis lastelėmis taip pat taikomas geltonosios dėmės susirgymui gydyti, širdies raumens atkūrimui. Gydymui yra naudojamos ir iš kai kurių kitų organizmo audinių išskirtos kamieninės lastelės, kaip pavyzdžiui, odos ir akies ragenos. Gydymas kitų audinių ar organų kamieninėmis lastelėmis kol kas yra tik eksperimentinės. Psichotropiniais vaistais Kauno darželyje mažametį apnuodijusi auklėtojos padėjėja į kalėjimą nesės. Teisėjas moterį skyrė lygtinę bausmę, deja, bet kaltinamoji savo kaltės nepripažino ir neatgailavo. Kaune esančio darželio bitutė 54 auklėtojos padėjėja Jelena Grabnickienė gali lengviau atsikvėpti. Teismas jai skyrė 3 metų lygtinę bausmę, 2 neleidžiant dirbti jokiose ugdymo lavinimo įstaigose. Aš tikrai esu nekalta, aš jokių vaistų nedaviau vaikui ir jums pasakysiu, kad aš esu švari prieš Dievą, man tikrai nereikės nieko atsiskaitinėti. Stipriais raminamaisiais 4-metį raminusiai pedagogijai nereikės padengti ir visas berniuko gydymui išleistas valstybės lėšas, nei vaiko tėvų patirtas bilinėjimosi išlaidas. Tokį sprendimą teisėjas grindė tuo, kad berniuko nuodytoja iki tol nebuvo teista. Teismas įvertino faktą, jog kaltinamoji yra neteista, nebausta administracinė tvarka, yra pagrindo manyti, jog terminuoto laisvės atėmimo bausmės vykdymas ir bausmės tikslai gali būti pasiekti taikant lygtinį jos atlikimo principą. Įrodyta, kad auklėtojos padėjėja nešdavosi į darželį receptinius vaistus ne tik sau. Pas pedagogė rastas vaistų smulkintuvas byloja, kad moteris smulkino tabletes ir bėrė jas galimai į arbatą ar kompotą, kad vaikas lengviau prarytų. Buvo rastas balta dėžutė, kaip įsiaiškinta vaistų smulkintuvas, kuri buvo naudojama vaistams smulkinti. Na ir baudžiamosios bylos teisminio nagrinėjimo metu buvo klaustas teismo medicinos specialistas, kuris paaiškino, jog iš esmės tokio pobūdžio vaistai yra gaminami tam, kad nereikėtų jų smulkinti suaugusiam asmeniui ir tik tai išimtiniais atvejais, tai yra, kai asmuo negali nuryti tokio dydžio tablečių, tas smulkintuvas gali būti naudojamas.
Kalties nepripažįstanti darželio darbuotoja bandė kaltę versti berniuko tėvams, esą vaistus vaikui davė jie. Tačiau teismas įrodė, kad berniukui nereikėjo vartoti jokių psichotropinių vaistų. Smulkintuvas buvo skirtas siekiant susmulkinti vaistus ir sugirdyti juos vaikui. Kam smulkintuvą reikėjo? Nu, kai kurio, kadangi aš mažin dozę gerdavau mažesnė, po pusę. Štai. Bet yra, nu, mes visi geriam tos vaistus ir man smulkintuvo, pavyzdžiui, nereikia, tai yra labai menkos tabletės. Nu, man taip atsiuntė, kad man būtų patogiau ir viskas. Realios laisvės atėmimo bausmės reikalavusi prokurorė dar neapsisprendė, ar nuosprendį skūs. Reikia susipažinti su teismo sprendimu, su teismo sprendimo motyvais, išvadomis ir tuomet priimsim sprendimą. Iš esmės, teismo sprendimas pripažinti Grabnickienę kalta. Šiuo atveju prokuratūra tenkina, dabar spręsime klausimą dėl bausmės tinkamumo. Nusikaltimas įvykdytas prieš 2 metus. Į darželį pasimti sūnaus atvykusi mama pastebėjo, kad vaikas neįprastai vangus, nepajėgia pats nueiti iki automobilio. Nuvežus į ligoninę, jo kraujyje buvo rasta stiprių raminamųjų. Tokiu pat vaistu aptikta ir Grabnickienės rankinėje. Į teisėsaugos akiratį iš pradžių buvo patekusios ir 2 darželio auklėtojos, tačiau įtarimai joms nebuvo pareikšti. Na ir žinių pabaigai žadėtasis šeimos ir vaikų psichologės komentaras apie pamokas, kurias turėtume išmokti po atimtų vaikų skandalo. Pirmiausia, tikriausia, tai ir geriausia atsiskleidė, kad mes neturime patirties dar pakankamai, kaip elgtis susidūrus su smurtu iš tėvų pusės vaikų atžvilgiu, kad tiesiog buvo nėra pasiruošę tinkamai žmonės, patys žmonės, visuomenė, tiek institucijos, tiek patys tėvai. Tikriausia labai svarbu visiems būti tinkamai pasiruošusiems, žinoti, kaip elgtis situacijoje, kada yra smurtaujama prieš vaiką, kaip turi elgtis žmonės stebintis smurto atvejį, tiek su vaiku, tiek, sakykime, su tėvais, kurie smurtauja, kaip pranešti institucijom. Taip pat labai svarbu paruošti pačius specialistus, kurie paima, sakykime, kurie kišasi į tą situaciją, kada yra smurtas, kad jų elgesys būtų pakankamai pagarbus, orus tiek tėvų, tiek vaiko pirmiausia atžvilgio, kad tas elgesys netraumuotų vaiko. Bet kokiu atveju vaikui būti atskirtam nuo tėvų, tai yra trauminė patirtis, tai yra didžiulis stresas, nes vaikams tėvai yra tie žmonės, patys svarbiausi, brangiausi žmonės, kurie jam suteikia saugumą. Kokios pasekmės bus, aš galiu pasakyti taip, kad labai priklauso nuo 3 dalykų, kaip toliau reaguos pati šeima, kaip reaguos bendruomenė, kurioje jie gyvena ir kaip institucijos. Labai svarbu, kad šeimai būtų atkurtas pasitikėjimas savimi kaip tėvais, sukurtas pakankamai saugi aplinka vaikams ir gautų šeima priimtų pagalbą, psichologinę pagalbą, tiek patys tėvai, tiek sakykime, vaikai. Ir man tai klausant pirmiausia, labai svarbu atrodo, kad būtų tėvams gražintas tikėjimas, pasitikėjimas savimi kaip tėvais ir kad jie suprastų, kad tėvais negimstama, bet jais mokamas būti ir kad jie tikrai tai gali daryti. Labai svarbu, kad bendruomenė būtų pakankamai supratinga ir jautri vaikams. Labai svarbu, kad ta istorija nebūtų eskaluojama, kad tie vaikai neauktų tos istorijos šešėlyje, kad jie turėtų teisę gerbti savo tėvus, priimti juos, mylėti. Ir aišku, kad iš šitos istorijos labai svarbu, kad visi vaikų specialistai pasimokytumėm, kad tai taptų mūsų ateity gera patirtim, kad mes išmoktumėm, kaip elgtis tokiose situacijose. Labai svarbu, kad šitos institucijos būtų orientuotos, kaip turėtų tokį požiūrį, centrinį požiūrį į vaiką ir į šeimą, kad šitos institucijos įgalintų šeimą, įgalintų pirmiausia tėvus rūpintis savo vaikais. Visi tėvai myli savo vaikus. Ir jie juos auklėja taip, kaip moka, kaip gali, priklausomai nuo tų, kokia jų buvo patirtis, koks. Ir tėvystės įgūdžių programos, psichologų konsultacijos, šeimos terapijos konsultacijos gali
tėvystės įgūdžius, tikrai auginti, ugdyti ir tą sąmoningumą didinti. Tikrai yra labai svarbu pažiūrėti ir į darbuotojus, kaip į žmonės, kurie taip pat susiduria su pakankamai intensyviais, nemaloniais jausmais, kada ir turi atskirti vaiką nuo tėvų. Ir tai turi jie mokėti. Ir klausimas, kiek jie yra, kiek jie gauna to paruošimo ir kiek gauna pagalbos, psichologinės pagalbos, nes šitas darbas tikrai yra nelengvas. Tiek svarbiausių žinių buvom paruošę šiam penktadienio vakarui. Gero ir nuteikingo savaitgalio jums linki INI televizija. Viso geriausio. Artimiausią naktį debesuota, daug kur palis, vėjas pietų pietvakarių 7-12, pajūriai gūsiai iki 15-18 metrų per sekundę. Žemiausia temperatūra 1-6, pajūriai iki 8 laipsnių šilumos. Rytoj dieną debesuota su pragiedruliais, protarpiais lietus, vėjas pietvakarių vakarų 7-12, vakariniuose rajonuose gūsiai iki 15-20, pajūriai iki 25 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra rytoj dieną 6-11 laipsnių.